Vaikams viskas atrodo labai paprasta. Akcininkams atrodo, kad pardavimus galiu pakelti į kosmosą. Taip žmonės įsivaizduoja. Bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jus. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jus. Labas, čia Aurelijus ir tiek pinigų. Ar jau matei naujausią verslo istorijų epizodą? Šį kartą istorija gal ir nelabai girdėta, bet labai įdomi. Apie tai, kaip įtakinga Indijos bankininkė ir visų šalies moterų įkvėpimas savo reputaciją susigadino ir atsidūrė už grotų. Na, o šiandien tokios naujienos. Pasaulio ekonomikos forumas Davose, pralaužti ledai su Taivanu, biržų topai ir Kinijos bei Holivudo santykiai. Visą savaitę Davose visokie satanistai, vabžių garbintojai, globalistai ir turčiai vienas kitam rankas spaudė ir apie pasaulio ateitį kalbėjo. Gerai, truputį juokauju, bet apie tuos satanistus, žinokit, dar papasakosiu, nes šitą praleisti būtų nuodėmė. Taigi visą savaitę snieguotame Šveicarijos kalnų miestelėje vyko reikšmingiausias ir prestižiškiausias nuo 71 metų vykstantis kasmetinis renginys pasaulio ekonomikos forumas. Šiemet į Davosą sugužėjo įtakingi verslininkai bei politikai iš daugiau kaip 100 šalių, iš viso užsiregistravo 703 žmonės, o amerikiečiai sudarė 27% visų dalyvių. Įprasta, kad Davose lankosi ne tik turčiai, bet ir valstybių vadovai ir kiti aukšto rango vyriausybės pareigūnai. Bet šiemet į forumą atvyko tik vienas žmogus iš didžiojo aštuoneto galvų ir tai yra Vokietijos kancleris Olafas Šolcas. Jei seniau rusų oligarchai buvo įprasti Davoso svečiai, tai šiemet iš orkų šalies nebuvo nei vieno. Na ir mes patys suprantame, kodėl. Davose diskutuota apie energetikos ir maisto krizę, infliaciją ir monetarinę politiką, klimato kaitos problemas. Kalbėta ir apie pandemijos padarinius, Europos ir globalaus pasaulio saugumo klausimus. Išskirtinis dėmesys, žinomas, skirtas karui Ukrainoje aptarti. Į Davosą nuvyko Gitanas Nausėda ir Gabrielius Landsbergis. Prieš išvykdamas į Šveicariją, užsienio reikalų ministras savo Twitter'yje patikino, kad kalbėsis apie Ukrainą ir aktyvesnį vakarų ginklų tiekimą kovojantiems. Žodžiu, galėjo nieko ir netvytinti, nes kaip pats sako, Lietuva yra gera, labai gera Ukrainos draugė, todėl žinot, ką pasakysiu. Prezidentas Davose susitiko su ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos ir pasaulio prekybos organizacijos vadovais. Aptarė Ukrainos situaciją. Nedidelis laimėjimas po pokalbio su pasaulio prekybos organizacijos vadove, Kinai keičia nuomonę dėl Lietuvos. Tik priminsiu, kad Kinai užsirūstino, kai Lietuva leido Taipėjui atidaryti Taivano atstovybę Vilniuje. Tuomet Pekinas apribojo santykius, blokavo mūsų eksportą ir importą. Nausėda sako, kad griežta kinų pozicija pamažu švelnėja ir ateityje dar švelnės. Prezidentas susitiko ir su Thermo Fisher Scientific bei Goldman Sachs vadovybė. Su Marku Kasperu, Thermo Fisher vadovu, jis aptarė bendrovės veiklą Lietuvoje, šalies ekonominį atsparumą ir saugumą stiprinančius sprendimus. Su Goldman Sachs atstovu buvo aptartos banko inovacijų ir investicijų iniciatyvos regione. Kitaip tariant, bandė Goldman Sachs privilioti į Lietuvą. Kasmetinis Davoso forumas jau seniai yra tapęs visokių sąmokslo teorijų taikiniu. Neva ten vampyrai vaikų kraują geria ir pasaulio pinigus dalyjasi. Jei seniau šis renginys buvo kritikuojamas kažkur tai interneto paraštėse ir tik visokie ekstremistai ten reikšdavo savo pastebėjimus, tai pastaraisiais metais padėtis pasikeitė. Radikalios idėjos tapo mainstreamu, nes jas išpopuliarino kai kurie įtakingi dešiniosios žiniasklaidos atstovai. Pavyzdžiui, Glenas Bekas. Dešiniojo sparno žiniasklaidos veikėjas parašęs konspiracinę knygą The Great Reset. Šį kartą jis nutarė paimti interviu iš svečio, kuris neginčiamai teigia, kad pasaulio lyderiai Davose siekia, jog valgytume vabžius, o ne mėsą. Kaip visada, sužibėjo ir Elonas Muskas. Jis pareiškė, kad pasaulio ekonomikos forumo naudojamame trumpinyje ESG, kuris reiškia aplinkosaugos, socialinius ir valdymo kriterijus, raidė S žymi Satan, šetona. Muskas tikina, kad į Davosą neva buvo pakviestas, nors organizatoriai tvirtina, kad svečių sąraše jo nebuvo. Tokios naujienos iš Davoso, judam prie kitos temos.
tiek kalbų, tiek pykčių ir pagaliau turime rezultatus iš bendradarbiavimo su Taivanu. Lietuvos daiktų interneto prietaisų gamybos grupė Teltonika, aukštųjų technologijų grupės Global BOD Group saulės modulių gamintoja Solitech ir biotechnologijų startuolis Oxipit pasirašė sutartis su Taivanu. Į Oxipit iš Taivano fondo centriniai rytų Europai bus investuojama 3,5 milijonų eurų. Solitech Taivano valstybinėme banke atidaroma 8 milijonų eurų vertės kredito linija. Nuo didžiausia Taivano investicija Lietuvoje – 10 milijonų eurų – bus skirta bendram projektui su Teltonika. Dar 4 milijonus pridės pati įmonė. Žadama, kad ši sutartis paklos puslaidininkių lustų – šiuolaikinio aukso pamatus Lietuvoje. Pagal susitarimą Teltonika įgyja teisę naudoti instituto sukurtas puslaidininkių lustų gamybos technologijų ir prietaisų licenzijas. Ji taip pat gaus pagalbą rengiant detaliuosius projektus ir inžinerinius mokymus darbuotojams. Teltonikai artimiausias dešimtmetis nusimato intensyvus. Iki 2020-ųjų sostinėje šalia Liepkalnio gatvės 14 hektarų teritorijoje įsikurs Teltonika High-Tech Hill antro etapo technologijų parkas. Bendrovė čia investuos 96 milijonus eurų ir sukurs 700 darbo vietų. Statybos turėtų užtrukti 2,5 metų, o pirmosios produkcijos galima tikėtis jau už 6 metų. Įmonės įkūrėjas ir vadovas Arvidas Paukštys planuoja, kad užbaigus parką, bus eksportuojama apie 90 milijardų eurų vertės produkcijos, iš jų apie 5 milijardai eurų vertės būtų sukuriama Lietuvoje. Solitech vadovas Julius Sakalauskas teigia, kad paskola leis įmonei lengviau įsigyti žaliavų iš Taivano. Anot jo, įmonė auga labai sparčiai ir reikalingos apyvartinės lėšos. Tačiau dabar jos naudojamos iš anksto mokant už krovinius. Todėl šis kreditas ir garantas iš Taivano banko leidžia nemokėti už krovinius iš anksto, o tik tada, kai jie atvyksta į Lietuvą. Tuo tarpu biotechnologijų startuolių Oxipit, kaip aiškino įmonės vadovas Gediminas Pekšys, Taivano rizikos kapitalo fondo investicija įmonei leis plėsti komandą ir klientų skaičių, taip pat sulaukti naujų investicijų. Žinoma, tai ne pirmos lietuviškos įmonės, kurios sulaukė injekcijų iš Taivano. Pirmąją 3,5 milijono eurų investiciją iš šio paketo dar lapkritį gavo lazerių technologiją vystantis Lietuvos startuolis Litilit. Vieni džiaugiasi, kad Lietuvoje bus gaminama šių laikų nafta, didžiulį susižavėjimą tokiu pasiekimu išsakė viešųjų ryšių ekspertas Mykolas Katkus. Tiesa, ar vertėjo prasidėti su Taivanu ir pasirinkti pykčių su Kinija kelią? Klausimas, kuris aistras kelia iki šiol. Praktiškai kaip klausimas būti ar nebūti. Žinoma, ekonomikos ir inovacijų ministrai tai yra puiki vieta pasidžiaugti. Anot jos, ne viskas pinigais matuojama. Pridėtinės vertės technologijos perdavimas sukurs daug daugiau. Ir pridūrė, kad toliau deramasi dėl projektų panašiose sektoriuose. Prezidentas Gitanas Nausėda, kaip ir minėjau prieš tai laidoje, teigia, kad Kinijos pozicija šiek tiek keičiasi ir valstybė labiau nori diskutuoti. Ta pastebi ir Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius. Vis dėlto verslas nenustoja kritikavęs valdžios sprendimo pasirinkti Taivano, o ne Taipėjaus, kaip daroma kitose užsienio šalyse, atstovybės pavadinimą. Vilniaus pramonės ir verslo asociacijos prezidentas Sigitas Besagirskas skaičiuoja, kad dėl priimtos pozicijos Taivano atžvilgių Lietuva kasmet patirs 0,5 milijardo eurų nuostolį, o nauda bus labai labai minimali per kelerius metus. Ką jau kalbėti, kad opozicija į šį temą lyg saldainis ant pagaliuko. O ką tu manai apie Taivano investicijas Lietuvoje? Verta buvo susipykti su Kinija? Ar padarėm klaidą? Parašyk komentaruose. Metas biržų topams. Trečiadienį S&P 500 ir Dow Jones indeksai prarado beveik 2 procentus. Tai didžiausias dienos nuosmukis per daugiau nei mėnesį. Kaip visada, silpniai ekonominiai duomenys ir griežti Fedo komentarai sugadino nuotaiką investuotojams. Dow Jones Industrial Average indeksas nukrito 1,8 procento, o S&P 500 indeksas prarado 1,5 procento. Nasdaq Composite indeksas nukrito 1,24 procento. Trečiadienio nuosmukis buvo pirmasis Nasdaq nuostolis per 8 sesijas, o S&P ir Dow Jones indeksams tai buvo didžiausias dienos praradimas nuo gruodžio 15 dienos. Biotechnologijų bendrovė Moderna sukūrė vakciną nuo kvepavimo takų sincitinio viruso. Antradienį vakare ji paskelbė gerus vakcinos tyrimo rezultatus. Respiracinis sincitinis virusas yra gan paplitęs, bet iki šiol nesama patvirtintos vakcinos nuo jo. Tad nieko keisto, jog Moderna akcijos trečiadienį pabrango daugiau nei 3 procentais. Morgan Stanley analitikai sugalvojo sumažinti informacinių technologijų bendrovės IBM reitingą iš overweight į equal weight. Investuotojams toks nuvertinimas nepatiko, tad IBM akcijos trečiadienį smuko 3,3 procento.
Tikra meilė nerudyja, ar ne taip? Štai pirmą kartą po beveik 4 metų Kinija, antroji pagal dydį kino rinka, vėl atvėrė duris Disney studijai Marvel. Šioje valstybėje pasirodys 2 nauji filmai. Black Panther, Wakanda Forever bus pradėtas rodyti vasario 7 dieną, o Ant-Man and the Wasp, Quantumania, vasario 17 dieną. Nagi, beveik Valentino dienos dovana. Paskutinį kartą Marvel filmas Kinijoje rodytas 2019 m. Liepą ir nuo to laiko 8 paskutiniai Marvel filmai šalyje nebuvo rodomi. Comscore vyresnysis žiniasklaidos analitikas Polas Dergarabendianas aiškina, kad JAV kino studijos susiduria su daugybė sunkumų. Pradedant Kinijos reguliavimo institucijomis, kurios apskritai leidžia mažiau užsienio filmų, ir baigiant abejonėmis dėl kiekvieno konkretaus filmo. Tačiau jis teigia, kad pastarieji įvykiai gali reikšti, jog Holivudo ir Kinijos santykiai pagerės. Polas mano, kad Kinijos ir Holivudo santykių atšilimui įtakos turėjo filmo Avataras vandens kelias išleidimas. Tai buvo vienas iš nedaugelio užsienio kūrinių pastaraisiais mėnesiais patekusi į Kinijos kino teatrus. Avataras visame pasaulyje surinko beveik 2 milijardus dolerių ir tapo 6-uoju pelningiausiu visų laikų filmu. Kinijoje iš viso surinkta daugiau nei 217 milijonų dolerių. Kinijos kino teatrų kasos įprastai per metus surinka milijardus dolerių. 2020 metais ji tapo didžiausia pasaulio kino rinka, nes jos kino teatrai sugebėjo greičiau nei Šiaurės Amerikos kino teatrai atsigauti po pradinių COVID pandemijos etapų. Ši tendencija išliko ir 2021 metais. Praėjusiais metais svarstyklės vėl pakrypo į amerikiečių pusę. JAV kino teatrai atsigavo, o Kinija ir toliau laikėsi griežtos nulinės COVID politikos, dėl kurios daugelis jos kino teatrų liko užrybyje. Dėl to 2022 metais Šiaurės Amerika vėl buvo pranašesnė ir remiantis Comscore duomenimis uždirbo daugiau nei 7,5 milijardo dolerių, lyginant su Kinijos 4,4 milijardo dolerių. Ekspertai taip pat pastebi, kad amerikietiškų filmų trūkumas Kinijoje pernai neigiamai paveikė šios šalies pajamas. Tačiau šiais metais kino teatrams visame pasaulyje apskritai bus daug geresni metai, bent jau taip yra žadama. Tai visiems gerų filmų ir skanių popkornų. Važiuojam į Blitz naujienas. Europos komisija antradienį patvirtino 200 milijonų eurų vertės pagalbą įmonėms, nukentėjusioms nuo energetinės krizės. Joms bus leista pasinaudoti mokesčių lengvatomis. Taip siekiama padėti Lietuvos verslui, kuris dėl karo Ukrainoje patiria veiklos sutrikimų. Viso Lietuvos nekilnojamojo turto vertė pernai išaugo 23% ir dabar siekia apie 166 milijardus eurų. Didžiausias augimas fiksuotas butų rinkoje, vidutiniškai 30%. Gyvenamųjų namų vidutinė vertė per metus pakilo apie 25%, o komercinių 15-20%. Pernai Kinijos ekonomika augo tik 3%, ir tai yra gerokai mažiau nei užsibrėžė vyriausybė, ir tai buvo vienas iš blogiausių rezultatų per beveik pusę amžiaus. Didelį poveikį augimui darė kelis mėnesius trukęs visuotinis COVID blokavimas ir istorinis nekilnojamo turto rinkos nuosmukis. Milijardierius Elonas Muskas panašu išgyvena ne patį lengviausią laikotarpį. Šią savaitę Twitter surengė aukcioną, kurio metu buvo pardavinėjami kavos aparatai, picų kepimo krosnis ir net neoninis ženklas su įmonės logotipu. Netflix vienam iš savo privačių lėktuvų ieško skrydžių palydovų ir per metus žada mokėti net 385 tūkstančius dolerių. Dirbti reikėtų Kalifornijoje, bet teks pakeliauti ir po Jungtinės valstijas bei kitas šalis. Gal susidomėjai? Jeigu susidomėjai, parašyk komentaruose, taip pat komentaruose parašyk, tai kaip gyvertini Taivano investicijas į Lietuvą. Verta mums buvo susipykti su Kinija ar nelabai. Šiandien tiek pinigų, taip pat dar pasižiūrėk verslo istorijų naujausią epizodą, o mes pasimatome po savaitės. Iki!